O, tai bent vaizdelis. Kaip gerai šiandien kimba, bus skani žuvienė. Kiek žuvų ūkininkas šiandien prigaudė, o aš kaip tik be vakarienės. Nors nepadėjau, bet radau, bus puikiai man kailinė kepurė. Sveika, Laputė. Ką ryji? Žuvelės. Kumutė, duok ir man paragauti. Aš taip išalkęs, kad vos ne vos kojas pavelku. Duok daugiau, tavo žuvelės labai skanios. Kur aš gausiu daugiau? Eik meldžiamasis ir prisižvejok. Man irgi nelengva jas buvo sugauti. Kaip aš eisiu žvejoti, kad nemoku? Einam, pamokysi mane žvejoti. Einam, man negaila. Kad nori žuvų gauti, kišk uodegą į akitą, įkišęs laikyk, tol kol žuvys į uodegą sukips, tik neskubėk, nes pačias didžiausias išbaidysiu. Šaltoka darosi, bet nieko, svarbiausia, žuvų prisigaudysi su uodegą. Apgavikę lapę, pateksi į mano nagus, pamokysiu tave.